Gerbėjai Zikristų, mėly Karmelitų kanalo prenumeratoriai ir svečiai, kviečiame visus pasimelsti liturginių valandų vakarinę maldą vasario 19 dienoje. Dieve, teik man padėti. Viešpatie, skubėk manęs gelbėti. Garbė Dievui Tėvui ir Sūnui Šventai Dvasiai. Kaip buvo pradžioje, dabar ir visados ir per amžius. Amen. O Jėzau, kurs pašventinai gavėnę susilaikymą, tu sielas į išganimą, vedi per šventą pasniką. Bažnyčia kvieskai atgailą ir būk iš šiuo laiku su ją. Parpuolė, melžiame, klupsni, nuplaukaltės, nors neverti. Piktybių mūsų netmink, savo malonę jas naikink, o gailestingasis padėk, nuo šioliai nebenusidėt. Kad apsivalę sąžinės ir apgailėję nuodėmės, tyri linksmis skubėtume velykų švęsti slėpinio. Trybė gailestingoje, pasaulis visą šlovina, malonėje atnaujinti, jei naują giesmę gėdame. Amen. Amen. Garbinsiu tave viešpatį kasdieną ir skelbsiu tavo nuostabius darbus. Garbinsiu tave viešpatį kasdieną ir skelbsiu tavo nuostabius darbus. Aukštinsiu tave mano dievę ir karaliau, tavo vardą garbinsiu per amžių amžius. Garbinsiu tave kasdieną. Šlovinsiu tavo vardą per amžių amžius. Didis yra viešpas, didžio šlovės jis vertas, nesuvokiama jo didybė. Šlovins kartą po kartos tavo darbus ir skelbs tavo didžiąją galybę. Tavo didybė spindėsi garbinga ir nuostabius darbus mąstysiu. Žmonės garsins tavo veikimą, kelinti baimę pagarbę, o aš skelbsiu tavo didybę. Apsakys jie tavo dosnaus gerumo garsą ir džiugiai gėdos apie tavo teisumą. Viešpas atlaidus ir gailestingas, rūstot negreitas ir pilnas gerumo. Geras kiekvienam yra viešpas, visiems savo kūriniams gailestingas. Tau viešpatė visi tavo kūriniai te dėkoja ir te garbina tave visi ištikimieji. Te pasakoja apie tavo karalystės garbę, te garsina tavo galybę. Visai žmonijai te skelbia tavo darbus ir viešpatavimas spindėsi garbinga. Tavo karalystė per amžių amžius, per kartų kartas tu valdovas. Garbė Dievui Tėvui ir Sūnui Šventai Dvasiai. Kaip buvo pradžioje, dabar visados ir per amžius. Amen. Garbinsiu tave viešpatie kasdieną ir skelbsiu tavo nuostabius darbus. Visų akis su viltimi į tave atsigrėžia viešpatie. Esi artimas kiekvienam, kas tavęs šaukės. Visų akis su viltimi į tave atsigrėžė viešpatie. Esi artimas kiekvienam, kas tavęs šaukės. Viešpatie ištikimas visais savais žodžiais, o visai darbais maloningas. Viešpas kiekvieną klumpantį prilaiko, pakelia gyvenimo palauštuosius. Visų akis su viltimi į tave atsigrėžė, tu duodi akli alkstantiems peno, kai reikia. Atveri savo ranką ir sotinė dosnė visą, kas gyva. Visi viešpaties keliai yra teisūs ir visi jo darbai gailesingi. Viešpas artimas kiekvienam, kas jo šaukės, visiems, kas jo nuo širdžiai trokšta. Tu, kas pagarbiai jo bijo, troškimus jis išpildo, šauksmą jų girdi, juos išvaduoja. Viešpas saugo kiekvieną, kas jį myli, o nedorelius jį sunaikina. Te skelbia mano lūpos viešpatie šlovę, ir visa, kas gyva, te šlovino jo vardą, dabar ir per amžius. Garbė Dievui Tėvui ir Sūnui Šventai Dvasiai. Kai buvo pradžia, dabar visa dosi per amžius. Amen. Visų akis su viltimi į tave atsigręžė, viešpatie, esi artimas kiekvienam, kas tave šaukės. Tavieji keliai tikri ir teisingi amžių valdove. Tavieji keliai tikri ir teisingi amžių valdove. Tavo darbai nuostabus ir didingi, viešpatie, visagali Dieve. Tavieji keliai tikri ir teisingi tautų valdove. Kasgi nesibijotų viešpatie ir negerbtų tavojo vardo, juk tu esi šventas. Visos tautos ateis ir šlovindamas puls prieš tave veidų, nes paaiškėjo tavo teisų sprendimai. Garbė Dievui Tėvui ir Sūnui Šventai Dvasiai. Kai buvo pradžioje, dabar ir visados ir per amžius. Amen. Tavieji keliai tikri ir teisingi amžių valdove.
Išpažinkite vieni kitiems nuodėmes ir melskitės vieni už kitus, kad atgautumėte sveikatą. Daug gali karšta teisėjo malda, mano broliai. Jeigu kas iš jūsų nuklystų nuo tiesos ir kas nors jį atverstų, tai žino, kad sugražindamas nusidėjėlį iš klystkelio, išgelbės jos sielą nuo mirties ir uždengs daugybę nuodėmių. Maldauju Viešpatie, pasigailėk manęs. Maldauju Viešpatie, pasigailėk manęs. Išgydyk mane, nors esu tau nusidėjęs. Pasigailėk manęs. Garbė Dievui Tėvui ir Sūnui ir Šventajai Dvasiai. Maldauju Viešpatie, pasigailėk manęs. Kai iš vestuvių svečių bus atimtas jaunikis, tada tą dieną jie pasnikaus. Kai iš vestuvių svečių bus atimtas jaunikis, tada tą dieną jie pasnikaus. Mano siela šlovina Viešpatį, mano dvasia džiaugiasi Dievu savo gelbėtoju. Nes jis pažvelgė savo nuolankę tarnaitę, štai nuo dabar palaiminta mane vadins visos kartos. Nes didžių dalykų padarė man visa galis ir šventas yra jo vardas. Jis maloningas iš kartos į kartą tiems, kurie jo klauso. Jis parodo savo rankos galybę ir sklaido iš didžios širdies žmonės. Jis numeta galiūnus nuo sosto ir šaukština nuolankiuosius. Alkstančius gerybėmis apdovanoja, turtuolius tuščiomis paleidžia. Jis ištiesė pagalbos ranką savo tarnui Izraeliui, kad minėtų jo gailestingumą. Kai buvo žadėjęs mūsų protėviams, Abraomui ir jo palikonims per amžius. Garbė Dievui Tėvui ir Sūnui ir Šventajai Dvasiai. Kai buvo pradžioje, dabar visados ir per amžius. Amen. Kai iš vestuvių svečių bus atimtas jaunikis, tada tą dieną jie pasnikaus. Garbinkime žmonijos gelbėtoje, kuris mirdamas sunaikino mirtį, o prisikeldamas grąžino gyvenimą. Nuolankiai prašykime, savo krauju atpirktąją tautą vesk šventumo keliu. Savo krauju atpirktąją tautą vesk šventumo keliu. Mūsų atpirkėjau, padėk mums atgaila, glaužiau jungti su tavo kančia, kad pasiektume prisikelimo garbę. Savo krauju atpirktąją tautą vesk šventumo keliu. Leis mums patirti tavo motinos nuliūdusiųjų paguodos globą, kad ir mes, nusiminusius, stiprintume tą paguodą, kurią tu mus gaivinė. Savo krauju atpirktąją tautą vesk šventumo keliu. Tikintiesiems padės savo nelaimėse vienyti su tavo kančia, kad jų gyvenimas liudytų tavo išganimą. Savo krauju atpirktąją tautą vesk šventumo keliu. Nusižeminęs ir tapęs klusnus iki mirties, iki kryžiaus mirties, duok mums savo tarnams klusnumo ir kantrumo. Savo krauju atpirktąją tautą vesk šventumo keliu. Perkeisk mirusius ir padaryk juos panašius į savo garbingą įkūną, o mus pačius atėjus metui priimk į jų draugiją. Savo krauju atpirktąją tautą vesk šventumo keliu. Trumpai tyla, išsakykime savo asmeninius prašymus ir maldavimus Dievui. Savo krauju atpirktąją tautą vesk šventumo keliu. Tėve mūsų, kuris esi danguje, teesie šventas tavo vardas, teateinie tavo karalystė, teesie tavo valia, kaip danguje, taip ir žemėje. Kasdienės mūsų duonos duok mums šiandien. Ir atleisk mums mūsų kaltes, kaip ir mes atleidžiame savo kaltininkams. Ir neleisk mūsų gundyti, bet gelbėk mūsų nuo pikto. Mūsų pradėtus atgailos darbus paremk Viešpatie savo malonę, kad išorinę savitvardą lydėtų ir nuoširdus vidaus nusiteikimas. Prašom per mūsų Viešpatį Jėzų Kristų tavo Sūnų, kuri būdama Dievas su tavimi šventąja dvasia, gyvena iš patavai per amžius. Viešpas mus te palaimina, te saugo nuo visokio blogo ir nuveda į amžiną gyvenimą. Amen. Dėkojame visiems už bendrą maldą ir buvimą kartu.